Balsavimas gal kažkoks? Bus, manau, kad niekas tos darbo tvarkės nekvestionuos, jis įrašytas ir pasirašytas. Jei balsavimas bus nepalankus, tai konstitucinis teismas? Tai bet kokiu atveju, dėl to, kad du kartus negalima svarstyti, tai ar palankus ar nepalankus, vis tiek reikės kreiptis tam, kad sužinotume ar kitą kartą. Tokie precedentai galimi. Ar pirmas balsavimas jūsų nuomonė teisėtas buvo? Aš neturiu dabar šiuo metu nuomonės, kada nuomonės reiškia labai įvairūs teisininkai. Darėme taip, kaip yra nurodyta statute ir dabar, kadangi kvestionuoja, tai po kreipimosi atsakysim į klausimus. Bet tas kreipimasis nepadės atgauti posto? Niekas nesivaiko posto. Visi nori turbūt sužinoti tiesą ir ar teisingai yra elgiamasi, ar eilinį kartą kas nors bandoma padaryti nebūtinai taip, kaip tai turėtų būti teisė, taip teisinga. Mano nuotaikos ir lūkesčiai. Mano nuotaikos dirbti valstybei, o lūkesčiai yra biudžeto pateikimas.